yra gerų dalykų. Ir turim nacionalinio išmokimo. Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir šiandien pasikalbėsim apie Lietuvos užsienio politiką. Reikia prisipažinti, ilgą laiko tarpą norėjau padaryti šitą diskusiją su dviem pašnekovais, bet taip jau išeina, kad darysim tik su vienu, dėl techninių, sakykim taip, priežasčių kitas pašnekovas nenori sudalyvauti diskusijoje, tai sveikiname su šešėliniu užsienio reikalų ministru Giedrium Surpliu. Sveiki. Tai malonu, kad sutikot, kad nepasididžiavot. Tai pirmas klausimas, ar matyt iš tos tokios komiškos ryties reikėtų paklausti, ar jaučiatės šešėlių valdovo, žodžiu, kaip esat pakrikštyta visa jūsų būrys, žodžiu. Ne, aš jaučiuosi dirbantis savo darbą, vis dar bandantis suvokti, kame yra Seimo nario kompetencija, kiek galima ją išplėsti, netradiciniais būdais, kūrybiškais būdais. O į tą šešėlinę ministeriją žiūriu kaip į pasidalinimą atsakomybės sritimis tarp tam tikrų mūsų frakcijos narių ir partijos narių, kad galėtume kryptingiau dirbti, suformuodami kryptis ne tik savo veiklai, bet ir galbūt kai kuriem frakcijos nariam, nes tikrai turime žmonių, kurie yra kompetentingi skirtingose sritise. Tai štai tie šešėliniai ministrai, jie kaip ir prisiėmė atsakomybę, padirbėti daugiau, paanalizuoti daugiau, pažvelgti plačiau ir pasiūlyti temas, kryptis būtent frakcijos nariam, kurie jau paskui galėtų burtis į atskiras grupelės ir inicijuoti teisės aktų projektus, reaguoti į tai, kas vyksta tiek Seime, tiek vyriausybėje. Žodžiu, kaip čia pasakyti, pasiskirstėme į tokias darbo grupes ir tai man nekelia nei kažkokių papildomų džiaugsmų nei kažkokių papildomų rūpešių. Tiesiog dabar žinau, kad didesnė mano atsakomybė yra užsienio reikalai, o ne, tarkim, žemės ūkis ar regioninė plėtra ir kryptingiau galiu organizuoti savo veiklą. Kita vertus, vėlgi, esu laisvas Seimo narys, turiu laisvą mandatą, tai jeigu man kyla minčių, prisiminimų ar refleksijų dėl žemės ūkio ar dėl regioninės politikos, aš pasiūlau šešėliniam ministrui, pasiūlau kolegom, kurie dirba viename ar kitame Seimo komitete. Žodžiu, tokiu būdu organizuojam komandinį darbą šiek tiek, kaip čia pasakyti, šiek tiek labiau pagal kemzūros modelį, o ne pagal sireikos modelį. Analogija rimta. Būtų, aišku, galima leistis, kaip tie modeliai skiriasi, bet gal susilaikykim nuo to, tai paklausiu, kaip užsienio reikalai, paminėjot kaimo reikalus, užsienio reikalai, žodžiu, galbūt kažkam kyla klausimas, kodėl būtent Surplys, ar jis kompetentingas, kaip čia atsirado, žodžiu, ar su kažko konkuravot, tai toks trumpas klausimas būtų matyti apie tai. Iš tiesų kyla klausimas natūraliai, kyla jis ir man, bet kaip čia pasakius, aš turiu du magistro laipsnius užsienio reikalų srityje, aš esu dirbęs užsienio reikalų ministro patarėjo, aš esu dirbęs pas prezidentę Grybauskaitę ir būdamas žemės ūkio ministru, būdamas vidaus reikalų viceministru, iš tikrųjų nemažai būtent ir dengiau užsienio kryptį, užsienio lauką. Tai man tai yra tikrai arti odos, aš jaučiuosi komfortabiliai. Žmonės, kurie dabar Seime dirba užsienio reikalų komitete, Europos reikalų komitete, žino mane, žinau juos iš senesnių laikų, mes tikrai puikiai sutarėme ir jaučiame bendrą vaibą, jeigu galima taip sakyti. Na ir dėl konkurencijos partijos viduje iš tikrųjų nežinau, nes ne aš rinkausi kandidatus. Man buvo pasiūlyta, aš tikrai trumpai pasvarstęs sutikau. Bet vėlgi, reaguojant į tai, kas sakau, ir man kyla diskusija su savo sąžinė, sakykim taip, ir galbūt kai kuriem apžvalgininkam, aš esu generalistas. Ta prasme, aš nesu siauros srities specialistas ir taip teko man pereiti keletą ministerijų per vieną kadenciją, bet na, tikrai nesijaučiu, kad buvau blogiausias tose pozicijose, kurias užėmiau. Nes vis dėlto politika, jinai yra generalistinė sritis. Tu turi žinoti ne tik apie žemės ūkį, bet ir apie ekonomiką, tu turi žinoti ne tik apie migraciją, bet ir apie tarptautinę teisę. Ir, na, kaip čia pasakyti, manau, kad viena iš mano stiprybių yra
gebėjimas asociatyviai jungtis rytis ir tuo tarp disciplininių metodų bandyti būti kažkuo naudingu valstybei. Ir kalbant dabar apie tą šešėlinę ministeriją, šešėlinio ministro poziciją, tai vėlgi aš nemanau, kad mano darbas yra atsikelti iš ryto, įsijungti televizorių ar internetą ir pažiūrėti, ką nuveikė Gabrielius Landsbergis, kuris gavo kažkokią baudą ar kažką ne taip pasakė, ir reaguoti. Aš labiau žiūriu į tai, kad na, jeigu jis kažką gerai daro, man viskas ok, aš galiu paspausti ranką, pasakyti šaunuolis, bet visą laiką ieškau, ką dar galima būtų padaryti, kur galima būtų jį papildyti arba ministeriją papildyti, kur galima būtų, na, pasakyti, kad užsienio politika vis dėlto yra pas mus struktūruota ir pagrindinė atsakomybė yra prezidento ir negali užsienio reikalų komiteto vadovas nuvažiavęs į Sakartvelą elgtis kaip jis nori, o grįžęs dar mokyti lietuvius, kad visi jūs kvailiai, o čia tik vienas protingas suprantu, kaip veikia tarptautinė politika. Tai žodžiu, bandau papildyti, bandau pasiūlyti kažkokių alternatyvų, na aišku, jeigu reikia kritikuoti, tai tada kritikuoju, bet kaip ir atvejį su Žygiu Pavilioniu, aš jiems skambinau, mes kalbėjomės po to viso įvykio, tai aš jiems sakiau, tu suprask, aš kritikuoju tik tai tada, kai jau, nu, jeigu aš tylėsiu, tai tada niekas nesupras, kodėl aš tyliu. Ir aš nekritikuoju niekada taip, kad įžeisčiau asmenį, aš tiesiog sakau, kad, na, pareigos įpareigoja elgtis atitinkamai ir pagal mano supratimą, elgtis reikėtų kitaip. Kaip tik buvo klausimas, kadangi dabar palėtėt, nu, tai galbūt biškį jau ir prasiplėskim, tai kaip jums atrodo, vat, jau kaip ir atsakėt, kad matyt, su taikos misija važiuojant, reikia apsibriežti priemonės, dasme, kaip galima tai pasiekti. Tai jeigu jūs būtumėt nuvykęs į Sakartvelą, kaip vat, jūs kitaip būtumėt elgėtis? Ja, tai pagrindiniai dalykai, kuriuos aš ir sakiau, tai yra, kad jeigu tu vyksti taikyti dviejų pusių, tai tu nevažiuoji iškėlęs vėliavą, kad aš atvažiuoju gelbėti savo giminingos partijos narį, pavardinamas dar jį vienos šeimos nariu. Tai viena. Antra, jeigu tu jau atvažiuoji, tai tu bandai būti kaip įmanoma, kaip čia pasakyti, ta kempinė, kuri sugeria abiejų pusių pozicijas, nes jos turbūt tarpusavį jau negali kalbėtis, na ir bandai surasti aukso vidurį, kuri tiktų visom pusėm. O trečias dalykas, tai vėlgi, nu, nesu matęs, kad kas nors pasaulyje svaidytųsi va tokių misijų metu grasinimais kitos šalies, tai konkrečiu atveju tai buvo įvardinta Amerikos sankcijomis, pačiai Amerikai apie tai nieko nežinant. Ir atkreipiau dėmesį ir dar kartą galiu pakartoti, kad Žygimantas Pavilionis, aišku, jis ten pamatė kitą vaizdą, kurio mes čia sėdėdami Vilniuje nematome, turbūt yra ten tos įtampos labai daug ir ten aistrų ir emocijų ir jis grįžo į elektrinės. Bet oficialioji Amerikos pozicija, kuri buvo pareikšta, apie jokias sankcijas nekalba ir kalba apie tai, kad abi pusės turi daryti nuolaidų ir pasiekti kompromiso vardan demokratijos, vardan eurointegracinio kelio. Lygiai ta pati oficiali pozicija Europos Sąjungos yra, kurią dar patvirtina Šarlis Mišeris, kuris ką tik lankėsi Sakartvelę. Na ir kas irgi yra įdomu, kad mūsų užsienio reikalų ministras iš vis nepareiškė jokios pozicijos. Tai man rodo, kad iš tikrųjų, na... Bet nuomonės nepareiškimas irgi yra pozicija. Viskas tvarkoja, bet tai, ką gali daryti ir sakyti Žygimantas Pavilionis, kaip Žygimantas Pavilionis, labai skiriasi nuo to, ką gali daryti deleguotas Seimo valdybos užsienio reikalų komiteto pirmininkas. Na ir tai, kad jis grįžęs negeba pripažinti savo klaidos, nors ir prezidentūra ir Seimo valdyba sako, kad reikėjo elgtis diplomatiškiau, palieka mus tokie padėtie, kur, na, kaip čia pasakius, nu, tai mes matom tokį charakterį Don Kichoto, bet ar jis gali eit toliau savo pareigas? Mano manimu, gali, nes tikrai yra puikus diplomatas su didelė patirtim, bet, nu, ką galėčiau jam pasiūlyti, tai tikrai negalima maišyti diplomatijos ir partinės politikos, nes jo misija buvo grinai partinės politikos toksai demaršas, vykstant apginti savo giminingos partijos narį kažkokiam konflikte su kita partija. Tai bent jau pasirodė, tai bent jau nuskambėjo. Tai kadangi jau pradėjome apie konfliktus, tai tada matyti reiktų paklausti ir apie kitą konfliktą, kuris yra šiek tiek susijęs, nu ne šiek tiek, o tiesiog susijęs su užsienio politika, tai valdančiosios daugumos mintį, kuri čia sukosi žiniasklaidoje prieš, sakykime, mėnesį,
apie tai, kas turėtų Lietuvą atstovauti Europos vadovų taryboje. Kaip jums atrodo šitas konfliktas, ar čia yra kažkokia dėmesio pritraukimo akcija, ar čia yra reali problema, žinant šiek tiek priešistorę, kad patys konservatoriai savo kadencijos laiku 2008, aišku, situacija buvo pakankamai sudėtinga, bet atidavė tą mandatą prezidentūrai atstovauti Lietuvą Europos vadovų taryboje. Kaip čia būtų galima pakomentuoti? Man kažkada pasakojo tokią anekdotą apie Latvijos prezidentą. Latvijai, kaip ir Estijoje, kaip žinome, prezidentai yra renkami parlamente. Tai nėra kaip pas mus, kad žmonės išrenka ir prezidentas natūraliai turi didesnį mandatą. Ir štai Latvijos prezidentas tiesiog taip gavosi, kad pradėjo uzurpuoti labai daug galių, kurios jam kaip ir nepriklausytų. Ir klausė žmonės, kodėl. Ir atsakymas buvo todėl, kad jis nežinojo, kad jis turi tiek mažai galių. Tai pas mus lygiai ta pati situacija. Taip, mes esam pusiau parlamentinė prezidentinė arba parlamentinė respublika su prezidentinės respublikos požymiais. Ir tai atveria galimybės, na, stumdytis, sakykime, tom įtakos galiom. Ir Dalia Grybauskaitė taip jau gavosi, kad kai buvusi eurokomisarė, jinai tą funkciją pasiėmė savo iš Andriaus Kubiliaus. Ar tai yra blogai Lietuvai? Nemanau, nes tikrai visi prezidentai važinėjo ir man atrodo, puikiai tvarkėsi. Man bet atrodo... kontrargumentas yra tas, kad Europos vadovų taryboje dažnai sprendžiami vyriausybės klausimai. Pavyzdžiui, kad apie tas pats kompetencijų turimini vyriausybės, kad apie tas vakciną, žodžiu, vakcinavimo politiką ir čia tarkim va, buvo nesušnekėjimų prezidentūra savo, vyriausybė savo. Tai kažkokių argumentų yra, kad galbūt... Tai žiūrėkit, vienas dalykas, kas man atrodo yra geriau. Taip, kaip yra dabar, tai yra, kad na, vienas prestižas yra, kai prie stalo Lietuvai atstovauja prezidentas, tiesiog rinktas šalies vadovas, net ir parlamentiniai respublikai. Kitas prestižas, kai prie stalo sėdi premjeras ar premjerė šiuo atveju. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, vėlgi, jeigu mes grįžtume trumpam prie to Sakartvelo atveju, tai, ką konservatorių partijos atstovai mini, kad na, ten yra partinė konjunktūra ir europinių lygių. Ir labai svarbu, kad žmogus atstovautų partiją, tai sakau, Sakartvelo pavyzdys puikiai parodo, kaip būna, kai mes diplomatiją sumaišom su partiškumu. Gaunasi blogiau, negu mes norėjome. Tai šito vietoj aš sakyčiau, kad taip kaip yra dabar, gali būti, dėl vakcinų, dėl, nežinau, mes rytoj kaimo reikalų komitete svarstysime Europos Sąjungos reglamentą dėl smidrų. Tai dėl tokių klausimų dažniausiai pozicijos praeina automatu, ta prasme, ten jau būna viskas suderinta mūsų diplomatų, mūsų įvairių ministerijų specialistų ir, na, tau tik reikia pasakyti taip, ne, balsuoju už, balsuoju prieš, viskas. Dėl aštresnių klausimų, ko aš niekaip negaliu suprasti, būdamas išrinktas vienmandatėj Sūduvos šiaurinėje apygardoje, tai yra, kad mes tokia nedidukė šalis niekaip nesugebam suformuoti vieningos pozicijos. Mano galva, kai prezidentas važiuoja tartis dėl vakcinų ar dėl kažko, neturėtų būti problemų, kad važiuoja jis, o ne kažkurios ministerijos ministras ar premjerė, nes tą poziciją mes galim apsiderinti prieš išvykdami. Tai šitoje vietoje man vėlgi keista, kad mes net valdydami visiškai kritinę situaciją, kalbu apie COVID pandemiją, kuri, na, kai kurie prilygina ją karui, turim kažkodėl dvi ekspertų tarybas. Tai lygtai mes negalėtume surinkti tų pačių žmonių prie vieno stalo ir priimti kažkokių vieningų sprendimų. Ne, mes turim prezidento tarybą ir mes turim premjerės tarybą. Tai aš visiškai sutinku su tai žmonėmis, kurie sako, kad jeigu matot problemą, sėdim prie stalo ir šnekamės. Ar tą reikia daryti už žiniasklaidą ir taip toliau, čia turbūt tai, ką jūs sakot, galima įtarti, kad kažkam tiesiog labai reikia dėmesio. Bet iš tikrųjų, manau, kad galima sutarti, bet pradėti reikia nuo mažų dalykų, nuo to, kad dėl kiekvienos pozicijos mes turim susiderinti išvažiuodami į tą Briuselį. Gerai, tai konfliktus biškių palikim šone, pabandykim pasižiūrėti, neseniai buvo paskelbtas šešėlinės vyriausybės dokumentas, programa turimenį, tai vat... Yra tokios kritikos, vėlgi, kad jinai yra labai panaši konservatorių. Tai galbūt paklausiu paprasčiau, kokie yra esminiai skirtumai užsienio politikoje, kurią vat, mato Giedrius Surplys, lyginant su Gabrieliu Landsbergiu?
Pirmą kartą girdžiu, kad jinai panaši į konservatorių, jeigu kalbant bendrai apie šešėlinės ir Rusijos. Na, čia matyt, kalbama tai, kad mūsų geopolitiniai interesai, tasme, matyt, ne, tai viskas gerai, bet aš sakau bendrąją prasme, tai mūsų programa yra ne visa labai kairuoliška. Ne visa programa, bet užsienio reikalų tai, dalis. Apie tai. O vyriausybės programa gavosi labai tokia elitistinė, tai yra mes rūpinamės tais, kuriem ir taip gerai sekasi. Dabar kalbant apie užsienio politiką, tai sakau, aš neslepiu, kad rašydamas tą dalį, aš tikrai nekalbėjausi, bet žiūrėjau į vyriausybės programą, nes kaip ir minėjau, man nesinori kartotis, man nesinori, na, kaip čia pasakyti, veikti vakume, aš suprantu, kad vyriausybė yra šita, užsienio ministras yra Gabrielius Landsbergis. Tai va, bet ką aš ten pamačiau ir į ką norėjau reaguoti, remdamasis ir mūsų Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos rinkiminę programą ir jos užsienio politikos dalimi, tai yra, kad, na, dabartinės vyriausybės užsienio politikos dalis gavosi tokia pakankamai vanagiška. Ir ką mes dabar matome iš veiksmų. Tai mano supratimas ir tai nugulė į programą yra toksai, kad mes pirmiausia turim ieškoti draugų, o ne priešų. Ir kai mes kalbam apie vertybės, o apie jas mes turime kalbėti, kai mes kalbam apie demokratiją, žmogaus teisės, teritorijų vientisumą ir taip toliau, mes turim apie tai kalbėti, bet tai yra universalios vertybės, kurias būtų geriau, kad mes gintume, ne, sakau, siūsdami Žygimantą Pavilionį į Sakartvelą, bet sutelkdami Baltijos valstybės, sutelkdami Šiaurės valstybės, sutelkdami Lenkiją ir kitas Višegrado šalis, taip vadinamas, tada neždami tą tokią sniego gniuštę į Briuselį, kad jisai kalbėtų apie tai, kas yra svarbu. Ir tai tikrai ne kartą yra mum pavykę. Tai šitoje vietoj, na, yra ta sena patarlė, kad jeigu nori nubėgti greitai, bėg vienas, jeigu nori nubėgti toli, tai bėg su draugais. Tai aš esu už tai, kad mes būtume ta telkianti diplomatijos šalis, o ne, sakau, bėganti vienais trusikais, nu, ir sakanti, kad čia mes už demokratiją. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, ką aš matau, parašyta, aš skaitau taip, kaip parašyta, tai kai kalbam apie vertybių plėtrą, nu, vėlgi turim įvertinti, kad esam 2,8 milijono žmonių, mūsų pajėgumai yra tokie, kokie yra, mūsų diplomatinė tarnyba yra turbūt viena iš mažiausiai finansuojamų, jeigu taip sąlyginai žiūrint visoje Europos Sąjungoje ir tikrai, kiek man teko lankytis skirtingose ambasadose, kai buvau ministras ar viceministras, nu, tai graudu yra, kai žmonės biudžetą turi tokį ambasados, kad nelabai gali ir tą ministrą priimti, jeigu jis pats nesusimoka ten už savo atvažiavimą, arba nelabai gali kokį nors kovo 11 priėmimą padaryti verslininkam investuotojim, nes nelabai yra iš ko. Tai va, tai kai tokį turim situaciją, tai turbūt turėtume susitelkti koncentruotai į rytų partnerystės šalis, jos yra mūsų artimiausios draugės, sąjungininkės ir ten ir veikti. Bet veikti ne taip, kad pareiškiam susirūpinimą ar pareikiam vėl ant viso pasaulio, kaip svarbu ginti demokratiją, bet jeigu jau pradėjom, na tai ir žiūrėkim. Yra Baltarusijos prezidento rinkimai. Jie suklastoti, Seimas priima rezoliuciją, kad nepripažįstami prezidento. Puiku, vienas žingsnis. Žiūrim, kas toliau. Baltarusijai tai nereaguoja. Įvedam sankcijas. Baltarusijai tai sureaguoja ar nesureaguoja. Žiūrim toliau, priimam Cichanauskają čia. Viskas gerai, tada žiūrim, kas veikia, kas neveikia, einam gilyn. Žiūrim, kokia yra padėtis žmonių, kurie tikrai sulaikyti kalėjimuose, mušami, prievartaujami, kurių vaikai sėdi namie vieni, bandom jiem padėti. Tai žodžiu, veikiam, kaip čia pasakyti, kryptingai labai mažoje teritorijoje, kuri yra pagal mūsų išgalės. O ne pradedam kalbėti apie Mianmarą, Zanzibarą ar Taivaną ar dar kažką. Kalbėti reikia, bet ta prasme, mūsų fokuso laukas turi būti čia. Nu, aš dėstu tai, kokia yra mūsų šešėlinės vyriausybės pozicija. Ir trečias dalykas, vėlgi nepamirškim, kas uždirba pinigus. Pinigus uždirba verslas, o ekonominė diplomatija yra viena iš kertinių dabartiniam pasaulyje diplomatijos funkcijų. Tai šitoj vietoj vienas dalykas, aš noriu pabandyti Lietuvoje pritaikyti tokį skandinavišką modelį, kuris na, turi labai aiškias užduotis diplomatam ir jie privalo pasiekti tam tikrus tikslus ir na, pagal tai sprendžiasi, ar jie dirba sėkmingai ar nesėkmingai, ar jie bus motyvuoti ar ne, motyvuojami ar ne. Kitas dalykas, verslas turi galimybę, jeigu jam reikia įeiti kažkokią rinką, pats ir prisidėti savo pinigais prie ekonominės diplomatijos veiklos, aišku, viskas yra skaidru, deklaruota ir taip toliau,
Bet kitaip tariant, na, suteikti diplomatam daugiau galimybių, kryptingiau atstovauti Lietuvos verslo interesus. Tai vienas dalykas, o kitas dalykas, vėlgi kalbant apie mūsų aktyvę diplomatiją rytų Europos šalyse, aš pasigendu, kad, na, kad mes ten įeidinėtume ir su savo verslu. O verslas šiaip, čia toks gaunasi dvigubas žaidimas, verslas šiaip yra puikus ambasadorius. Nes viena yra, kai mes Sakartvelę atidarom Vilniaus skverą ir ten siunčiame nuolatos savo dėmesį ir rūpestį ir visą kitą. Ta pati Ukraina irgi ta pati situacija. Bet kita yra, jeigu mes ten turėtume savo verslų, kurie daug plačiau ir įtikinamiau skleistų tą lietuvišką, vakarietišką, europietišką kultūrą. Ir to aš pasigendu, tai va ties tuo irgi norime padirbėti, kad mūsų diplomatija padėtų Lietuvos verslam rasti kelius į tas rinkas, kas tikrai nėra paprasta. Ir na, gaunasi taip, kad čia vėlgi iš tų tokių tarnybinių anekdotų, bet gaunasi taip, kad mes tikrai dirbam su Ukrainos situacija ir labai padedam ir stovim labai aiškiai Kijevo pusėje, bet kai mūsų verslas nori investuoti, tai nu, yra paprašoma kyšių. Tai vat mano galva tai būt neturi. Jo, du dalykus noriu užklausti. Tai vat pirmas galbūt klausimas pačioj pradžioj paminėjot Baltarusiją. Tai vat surplys, jeigu būtų Linkevičiaus vietoje, ką būtų daręs Baltarusijos tam visam, sakym, santykyje su Baltarusijos režimu, kuris matyt netapo neskaidrus arba nelegitimus per pastaruosius rinkimus, ten tie rinkimai jau 10-15 metų ar 20 yra tokie, kokie būtų vat, jūsų, vat, koks nors vienas kitas esminis skirtumas veiksmo lyginant su buvusiu ministru? Nu, aš dabar bandau dar svajoti, kas būtų, jeigu aš būčiau Landsbergis, dabar jūs man liepia svajoti, kad būčiau Linkevičius. Pasvajokim ir tai, žodžiu. Ne, iš tiesų, aš visą laiką galvoju, kad negeras buvo tas žaidimas, kurį žaidėm ne tik mes, bet ir Briuselis, kad štai mes šaldom santykius, štai mes labai atšildom, štai mes priimam Lukašenką, štai mes jo nepriimam. Mano supratimu, ką mes turėjom labai aiškiai transliuoti visą laiką, kad, žiūrėk, bičiuli, štai čia yra mūsų klubas ir mūsų taisyklės. Mes turim pinigų, mes turim laisvių, tavo žmonės tą puikiai mato, kiekvieną savaitgalį atvažiuodami apsipirkti į Lietuvą ar keliaudami po Europą. Ir kitaip nebus. Jeigu tu nori su mumis draugauti, tai štai yra taisyklės, štai yra visos asociacijos Europos Sąjungos asociuotų narių, na, visi principai dėl rinkos ekonomikos, laisvos rinkos, dėl teisės viršenybės. Ir mes galim sutikti, kad nesutinkam dėl kai kurių dalykų, bet taip yra. Ir šitoj vietoj, jeigu tu nori kalbėtis, kalbėkis, bet mes tau nenolaidžiausim. Tai mano galva, va taip leisdami Lukašenkai, kaip čia pasakyti, dreifuoti tarp Rusijos, kai jam patogu, ir Europos, kai jam nebepatogu, mes ir sukūrėm tą monstrą, kuris tiesiog supranta, kad jisai yra nemirtingas, nes visą laiką, kai jam per užpakalį Lietuvos vieną pusę, jisai atsuks užpakalį kitai pusėj. Arba kitaip tariant, kai nesutars su viena, jisai galės panaudoti šitą. Ir tuo būdu ne, tas režimas išsikreipia. Tai vienas dalykas. O kitas dalykas, diplomatija, užsienio politika tam ir yra sukurta, kad nebūtų karo. Tai šitoj vietoj aš niekada nepritariau, kad nevyktų jokie kontaktai. Ta prasme, patempiam lūpą, uždarėm duris, užsirakinom ir nebendraujam. Yra krūvos einamųjų klausimų, kurias galima spręsti. Tikrai, kiek atsimenu, kiek žinau, buvo visą laiką puikus bendradarbiavimas tarp Lietuvos ir Baltarusijos pasieniečių, pavyzdžiui. Nes tiesiog aukštoji politika lieka ten, bet čia vos ne kasdien tau ant sienos stovi iš Rusijos nelegalus pabėgėliai, iš Vietnamo nelegalus pabėgėliai ir tik nuo gerų santykių tarp Lietuvos ir Baltarusijos pareigūnų priklauso, ar bus praleisti tie žmonės nepastebėti, pereiti į Europos Sąjungą, į Lietuvą, ar nebus. Ar jie paskui bus priimti atgal, jeigu reikės, ar nebus. Ir taip toliau. Tai mano galva kita klaida, kurią mes darėm, tai kad nebuvo, kad ir nemalonių, kad ir nepatogių, bet na, kažkokių tai nuolatinių tokių aukštesnio lygio kontaktų. Kas vėlgi nu, uždarė tada tą
tą monstrą į tokį narvą, kuriame jisai nutik augino savo pyktį ir vėlgi, tai puikiai žinom, propagandos abecėlė yra, aišku, kas dėl visko Baltarusijoje nutikusio blogo buvo kalti. Buvo kalti tie vat, europiečiai, vat, vakarai supuvę, kurie ir padaro, kad derlius būtų blogas, ir COVID-ą sugalvoja, ir ten žmogaus, ne žmogaus, bet LGBT teisės išgalvoja ir importuoja. Tai va, tai mano galva, kai tu nesikalbi, tai tada tiesiog tu sudarai sąlygas tarpti tam priešiškam gaivalui. Tai turbūt du dalykai, kuriuos aš būčiau daręs kitaip, tai būčiau sakau, visą laiką kalbėsis, ir galbūt netgi kartais ir savo iniciatyvą, bet visą laiką pradėjęs ir pabaigęs pokalbį, kad na, mūsų interesas yra jūsų kroviniai, mūsų interesas yra bendradarbiavimas, mūsų interesas yra pasienio bendradarbiavimas ir taip toliau, bet štai čia yra tai, nuo ko mes neatsitrauksim nei per žingsnį. Bet aišku, slidu yra kalbėt su žmogum, kai jisai, tasme, kiša tuntais žmonės į vienutės ir mušo bananai sen ir kitus dalykus. Čia ta riba yra slidi, žodžiu. Tai vėlgi, aš nenoriu eiti į detales, nes tikrai ne viską žinau ir nežinau, kiek galiu žinoti. Bet mano galva, kaip viskas prasidėjo praeitų metų vasaros pabaigoje ir rugsėjo mėnesį, tai buvo puikus pavyzdys, kiek gali daug diplomatija. Kai staiga vieną rytą visi atsibūdom, žinodami, kad Svetlana Cichanouska yra Vilniuje. Ir tai tikrai buvo bendra operacija Lietuvos ir Baltarusijos. Ir mano supratimu, sakau, taip galima spręsti reikalus, bet kai dabar, kiek žinau, kontaktai jokie nevyksta, mes kalbamės tik su opozicija, gal aš klystu. Nu, natūralu, kad tada mes kažko pasakyti, kažko perduoti ar kažko išreikšti nelabai galim. Aišku, čia kaltos yra abi pusės, nes kiek žinau, iš Lukašenkos didelio noro kalbėtis irgi nėra. Tai va, tai, nu, bet yra kaip yra. Tam ir yra diplomatijos menas, kad rastume būdų, kaip pasakyti kažką, ką reikia pasakyti. Nors nebūtinai tai turi būti jie malonu ir nebūtinai tai turi būti mums malonu. Bet kalbėdamiesi, na, vis tiek, natūraliai mes ieškome konsensuso, ieškome kompromisų ir galime kažkokių tai sprendimų surasti, galbūt ir dėl tų pačių kalinių dabar, kas mano supratimu yra pati aktualiausia problema. Gal ir dėl tų rinkimų, kad nu, jeigu tu nori, kad tave kada nors, kas nors, kur nors pripažintų, tu privalai įsileisti tarptautinius stebėtojus ir tu privalai sudaryti jiems sąlygas. Taip veikia civilizuotas pasaulis. Jo, Baltarusijos tema, matyt, mes čia galėtume visą epizodą padaryti, bet dar pabandykim tada, vat, girdėjau dar tokį sakinį pas jūs, kalbant apie tuos išskirtinius, sakym, valstiečių užsienio politikos aspektus. Ekonominė diplomatija, vat, paminėjot, ekonominė diplomatija ir Rusija ir Kinija, vat, kaip jūs matot galimybės, nes daug kas sako, Kinai gali duoti tą, gali duoti aną, pigiau, žodžiu, pragmatika, bet realiai tiek Kinija, tiek Rusija yra ypatingos valstybės su ypatingu, sakykim taip, backgroundu. Kaip čia, vat, jūs įsivaizduojat ekonominės diplomatijos tos rėmus arba ribas? Labai, labai geras jūsų klausimas yra. Aš turiu tokį jausmą, kad Lietuvoj mes bijom kalbėti šitą temą. Tai viena yra, kai bijo žmonės, kurie, na, kaip čia pasakyti, kurie gyvena kasdienį gyvenimą ir jiem ta Rusija ir Kinija yra toli. Kita bijot kalbėti yra tada, kai tu galbūt turi paketą didžiulių investicijų, kur tu galbūt turi galimybę įsigyti sau reikalingų ten žaliavų ar dalių dvigubai, trigubai pigiau, negu tau pasiūlytų, na, kažkuri ten draugiškesnė šalis. Tai mano tikslas yra iškelti šitą diskusiją, kad diplomatija Lietuvoje, užsienio politika Lietuvoje turėtų aiškumą, kuris būtų na, naudingas tiek mūsų verslininkam, tiek ir tos pačios Kinijos verslininkam ar Rusijos. Ir kalbu apie tai, kad na, reikia gilesnės diskusijos, reikia gilesnės analizės ir reikia gilesnio sutarimo, kuris tada turėtų būti aiškiai pasakytas, kad žiūrėkit. Lietuvos, pavyzdžiui, Lietuvos pozicija yra tokia. Mes esam atviri bendradarbiavimui. Maisto srityje, žemės ūkio srityje, nežinau, kultūros srityje, dar kažkur, bet tarkim, strateginiai sektoriai kaip
komunikacijos, kaip uostai. Yra tiesiog mes taip nusprendėm, kad tai yra euroatlantinės integracijos dalykas. Tada visiems aišku ir tada mes nieko per daug neįžeisdami tiesiog nubrėžiam taisyklės, kurios na, gali patikti, gali nepatikti, bet mes tiesiog pagarbiai pasakom, kad štai taip yra susitarta pas mus, gal mes klystam, gal mes ne taip darom, bet tiesiog mes dabar taip nusprendžiam. Šitą vietą aš noriu jūs turiu pat pertraukti ir iškart paklausti, po to nubėgsim nuo temos. Naudinga Kinijos verslininkam arba naudinga Rusijos verslininkam? Nu, Kinijos verslas mes žinom, kad yra atskaitingas komunistų partijai, tai tasme yra jokia nepaslaptis žodžiu, jie gali pateikti duomenis, jeigu yra prašomi ir privalo pateikti. Rusijos verslas vėlgi yra oligarchų kišenėse, kurie yra artimi Putino aplinkai, Kremliaus visai šitai struktūrai. Ar mes tikrai turim kaip valstybė rodyti kažkokią diplomatiją šių valstybių, nu, kad ir privačiam interesui? Tai žiūrėkit, aš jau kažkaip taip gavas, kad šiandien jums labai daug anekdotų pasakojau, bet dar vienas, kur man tiesiog išmušė kamščius, tai buvo, aš neseniai gavau kaip Seimo narys tokį laišką iš žmogaus, kuris sako, kad reikia susirūpinti diplomatų apsaugą Kinijai, nes Kinija verčia visus diplomatus reguliariai tikrintis dėl COVID-o, imdami mėginius iš tiesiosios žarnos. Tai mes matėm, čia neseniai buvo tai, Japonam visiems įmo Kinai. Tai vat suprantat, tai kai mes turim tokią situaciją, aš tada pradedu tikėti, kai kurie sako, kad gali ne per mikroprocesorių, ne per mikroschemą, bet per laidą nutekėti informaciją, gali ateiti su švirkštais kažkoks čipas, kurį tau įleisi smegenis. Tai mes čia galim daryti iki visiškų nesąmonių, bet Bet Sakau, čia ne apie čipus. Ne, aš ką noriu pasakyti, bet tai tiesiog, aš nenoriu čia kvestionuoti šitų dalykų, bet noriu pasakyti, kad mes galim būti drąsi šalis, nutarti, kad jokių kontaktų su Kinė, mes nepirksim jų pomelų, mes nepirksim jų, nežinau, ryžių, mes neeksportuosim ten grūdų, kurių tikrai praeitais metais labai daug išeksportavom, kai atsirado galimybė. Tiesiog uždarom sieną, užsikalam ir sakom, mes nenorim su jumis prekiauti, nes galbūt jūs kažką nutekinsit. Gali tai būti. Bet čia ne tik nutekinimas. Bet tiesiog sutarkim. Gėdėjau, čia yra ir kiti dalykai, ta pasme, jūs paminėjot žmogaus teisės. Tarkim, jie vykdo genocidą ne vienoje Kinijos vietoje ir mes tasme jiem eksportuojam grūdus ir maitinam neaišku ką. Čia yra tokių daug etinių moralinių klausimų. Aš ką ir sakau, kad tiesiog mano supratimu, visiems būtų geriau, jeigu mes tiesiog sutartume. Vienas variantas yra, kaip jūs sakot, užsidarom ir nieko neprekiaujom, nes mums kažkas nepatinka. Gali tai būti, bet tiesiog sutarkim pasakymų žmonėm. Kitas variantas yra įsivesti kažkokius saugiklius, uždaryti kažkurios sektorius, bet na, didžiąją dalį prekybos palikti atidarytą. Gali tai būti, bet irgi sakau, tiesiog turime sutarti. Mano supratimu, mes turim Lietuvoje tikrai labai aukštai gerai parengtas tarnybas, kurios žino šitą informaciją, kurios na, domisi ją ir renka, ir jos tikrai gali kompetentingai pasakyti, kuriais laidais teka informacija į komunistų partijos duombazės, o kuriais neteka, kurie ten produktai nukeliauja į kažkur, o kurie nenukeliauja. Tai ta prasme, tarnybos turi padaryti savo darbą ir galim prekiauti. Arba, nu, sakom, kad mes kaip Graikija ar ten kaip Kipras, tiesiog suprantam, kad ten dideli pinigai ir galim viską parduoti, ką tik iš mūsų perka. Tai yra maždaug toks diapazonas ir turėtume sustarti. Nes dabar, mano supratimu, kaip yra dabar, tai blogiausia situacija, kai verslininkas planuodamas investicijas, o jisgi neplanuoja mėnesiui ar metams, planuoja tam dešimtmečiam ir taip toliau, nežino, kas bus. Galbūt po pusės metų pasikeitus valdžiai arba nepasikeitus, bus sugalvota, kad na, dabar va, tavo investicijos yra nacionalizuojamos ir tu turi keliauti lauk. Galbūt bus sugalvota, kad mes dabar šitos technologijos, kurią tu mum pardavėjai, nebenorime dėkti, nes jinai va, gali nutekėti informaciją. Suprantat, tai aš tiesiog sakau, aš nežinau, kuri dalis yra teisinga, aš turbūt kažkur linkčiau ties viduriu, sustiprindamas mūsų tarnybų atitinkamų kompetenciją, kad jos galėtų pasakyti, kur yra tikra krizė, riziko, kur įsivaizduojama. Bet iš principo, ko aš tikrai norėčiau ir siekčiau, tai yra būtent to aiškumo, kad susitarim ir visiems aiškiai pasakom, kad mūsų ekonominė politika šių šalių atžvilgių yra pat tokia. Jo, nu čia iš tikrųjų visai neseniai man teko kalbėti su vienu ekspertu apie Kiniją iš vienos iš Lietuvos aukštųjų mokyklų, tai importo-eksporto balansas su Kinija nesikeičia dešimtmečiais.
Kinija daugiau mums atveža, negu iš mūsų nuperka, ir lygiai tas pats galioja ir tai pačiai Graikijai, kuri galbūt, kaip sakot, atvira, taip kad kažkokio didelės naudos bendram balansė mes iš jų tikrai negaunam ir nieks Europai negauna. Bet supratom, aiškumas yra, dėl Rusijos nieko nepasakėt, kaip, ne, tai... kaip čia yra su santykiai su šituo režimu, nes vėlgi čia yra matyt kaimynai, jūs sakėt, su kaimynais reikia pirmiausia draugauti, tai vat, kaip šitas klausimas atrodo? Aš vedu visišką paralelę. Ta prasme, Rusija, tik tie, kad mes jų kalbą galbūt mokam, ne taip kaip kinų, bet Rusija yra tam pačiam lygi. Visi suprantam, kad tai nėra mūsų strateginis partneris, visi suprantame grėsmes, visi dar turime žaizdų ir randų. Tai vėlgi, turim tą situaciją. Bet ar galim visiškai užsidaryti, vėlgi čia ir elektros klausimas vis dar yra aktualus, ir dujų, ir ten kitų žaliavų, ir taip toliau. Klausimas. Tai štai, sakau, mano supratimu tiesiog turim pakankamai pajėgumų, tik nežinau, ar turim noro susėsti visi kartu, pasišnekėti ir nubrėžti kažkokią, na, kažkokį ratą, kurio viduje ekonomika gali vykti. O kas patenka, kas nepatenka į tą ratą, tas reiškia, nu, prisima visišką politinę riziką, kad jo investicijos, jo veikla yra nesaugi ir na, už tą riziką susimokėti teks pačiam. Paminėjote elektrą, tai nu, negaliu nepaklausti. Konservatorių, sakant, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos pozicija ir matyt ir jų sąjungininkų valdančioji daugumoje dėl Astravo yra pakankamai aiškiai, jie tai komunikuoja garsiai, žodžiu, baikotuoti, nors mes esam tinkle, nuo kurio mes šiuo metu negalim atjungti ir ekspertai savo, kad ta energija pas mus patenka. Kaip pat jūs šitą Astravo, aišku, galima būtų lysti į detalės, kodėl Astravas atsirado, bet čia vėlgi visa tema, žodžiu, viso epizodo, bet turint, ką turim dabar, kaip pat jums atrodo reikėtų elgtis Astravo elektros atžvilgiu? Čia labiau klausimas galbūt ne man, ir čia nelabai užsienio politikos klausimas, čia yra klausimas net ne energetikos ministrui, kuris akivaizdžiai politikuoja, politikavo prieš rinkimus, per rinkimus ir po rinkimų politikuoja. Čia yra techninis klausimas. Ir kiek aš žinau, bet sakau, aš tikrai ne specialistas, tai galiu tik pasakyti, ką man sakė. Ir vėlgi, šitoj vietoj Latvijos pusė tik tai paantrintų tam, ką aš sakau. Nėra įrodymų, kad ta elektra atiteka. Jų tiesiog, nu, techniškai nėra. Ir ką buvo pavykę pasiekti praeitai vyriausybei, tai buvo susitarimas su Latvija ir Estija, kad žiūrėkit, mes suprantam, kad, na, vėlgi sakau, aš ne specialistas, bet elektra yra kaip vanduo, jinai teka ten, kur susidaro spaudimas. Ir šitoj vietoj technologiškai išspręsti mes negalim, bet mes galim išspręsti politiškai, kad jeigu į Latviją padidėja elektros srautas iš Rusijos, netikėtai, ta prasme, taip niekada nėra buvę. Mes suprantam, kad turbūt tai yra elektra, kuri į Rusiją patenka iš Astravo, o iš Rusijos patenka į Latviją. Tai tada... Bet čia nebūtinai, Rusija gerai investavusi į Astravą, tai jie gali tiesiog tą elektrą, kuri yra arčiau, galbūt pigiau atitekinama, paimti iš Astravo, o savo kitą energiją paduoti kitą pusę. Sakau, ką aš noriu pasakyti, susitarimas buvo toksai, kad nepaisant to, kaip veikia fizika, mes turim politinį sutarimą, kad jeigu iš Rusijos padidėja netikėtai, ne tiek, kiek turėtų natūraliai, padidėja elektros srautas, mes suprantam visos trys šalis, kad tai yra iš Baltarusijos. Bet net ir nepadidėjus, tai gali būti Baltarusijos. Ir neperkam. Nepadidėjus sunkiai galima nuspėti, nes, taip, sakau, nes įprastiniam sąlygom elektros srautas yra vieno kiekio, o staiga jisai šokteli. Tai galim prezumuoti, kad tai yra baltarusiška nesaugia elektra ir šitos elektros nepirkti. Toks buvo susitarimas. Dabar mes bandom eiti kitu keliu ir grumuoti pirštu, kad žiūrėkit, Latvijai pas jūs atiteka, pas jūs pramuša per tarpinės ir atiteka elektra. Ta pati elektra paskui patenka jau iš Latvijos į Lietuvą. Tai čia tas pats, kas susietų stovėti prie Neries ir semti, kiek atėjo iš Baltarusijos, o kiek atėjo iš Nemenčinės į Vilnių. Suprantat, vandens.
Kas gali padėti spręsti situaciją, ką ir buvo bandyta daryti, tai yra politiniai susitarimai ir pinigai. Nes juk elektrą nemokamai tai mes galim pasimti, jeigu duoda. Bet esmė yra, kad už visą elektrą tu turi sumokėti. Ir čia vat yra klausimas, už ką mes mokam, o už ką nemokam. Jeigu atiteka elektra, gali atitekėti, bet jeigu jos yra daugiau, negu mes normaliai perkam iš Rusijos, reiškia yra blogai, reiškia mes už tą elektrą nemokam. Jo, čia matyt būtų galima daug šnekėti, bet kaip sakėt, čia reikėtų matyti ekspertų prie vieno stalo, tai per daug gal nesiplėskim. Tai vat, galbūt šiek tiek dar pašnekėkim apie Europos Sąjungą. Kokia būtų, nes vėlgi mes žinom, kad yra tas konfliktas Europos Sąjungos narių tarpe, kiek galiu perduoti Briuseliui, vieni yra už glaudesnį integraciją ir buvimą tokia kaip ir federaciniai valstybei arba to siekimą, kiti yra už stiprią tautinę valstybę ir už tą suverenitetą. Kokia vat, jūsų vizija šio klausimu ir jeigu jūs būtumėt ministras, kokiu vektorium jūs įdėtumėt? Tai dabar netrukus prasidės vadinama konferencija dėl Europos Sąjungos ateities, kurioje visos valstybės bandys per metus, ar kaip ten dažnai gaunas per truputėlį daugiau negu buvo iš karto numatyta, susitarti, koks yra tolesnis Europos Sąjungos likimas. Aišku, visą tą filosofinį, politinį mąstymą apie euro integraciją labai paveiks stipriai COVID-o krizę, turbūt prieš tai bus migracijos krizė, tai kas dabar vyksta su Lenkija ir Vengrija dėl teisės viršenybės ir taip toliau, bet mano pozicija ir mano partijos pozicija visada buvo ta pati, kad mes nenorime ištirpti Tautų Sąjungoj, mes norime būti Lietuva, nacionalinė valstybė su savo nacionaliniais prioritetais ir interesais, su subsidiarumu, kuris yra labai svarbus vienas iš kertinių Europos Sąjungos kuriamųjų principų, kad na, jeigu tu gali kažką geriau pasidaryti savo kieme pats, nereikia, kad atvažiuotų vokietis ir ten kažką geriau padarytų ar prancūzas. Tai šitoj vietoj, sakau, mūsų pozicija nesikeičia, jinai yra lygiai ta pati. Tik tai tiek, kad vėlgi, na, nuo ko mes pradėjome mūsų pokalbį, kad tai, kad mes esam unikalūs, jaučiamės unikalūs, nereiškia, kad mes turim užsidėti kankinio kaukę ir vėlgi bėgti ir per Europą ir skelbti, kad mes paskutiniai pagonys. Ne, tai važiuokim, kalbėkime su Ryga, kalbėkime su Talinu, kalbėkime su to pačiu Berlynu ir su Paryžium. Kalbėkime su Briuselio institucijomis ir aiškinkim savo poziciją, bandydami telkti vien minčius. Nes dabar, na, didelė dalimi, nors jau štai kiek metų esame Europos Sąjungoje, bet mūsų tas valdininkų santykis su Europos Sąjungoje yra, mes nuvažiavome į Briuselį, bet mums sakė, kad taip kaip mes norim netinka, nu ir mes prikandom lūpą ir buvo nubalsuota daugumos principų, kad, žodžiu, bulvės turi būti visos vienodos. Tai iki tol, kol yra balsavimas, tikrai Europos Sąjungai prasisuka labai daug ratų ir šituose ratuose mes labai dažnai būnam tokie, nu kaip čia pasakyti, baltos varnos, nes mūsų taktika dažniausiai yra atsistoti ir pasakyti, kad mums netinka. Nei kas galėtų būti kitaip, nei kas kiti mus galėtų palaikyti mainais už galbūt kažką, mes dažniausiai mes nedirbam iki galo. Ir vėlgi čia galbūt susiję, sakau, su to, kad mūsų diplomatija yra labai mažai finansuojama. Bet turim ir gerų pavyzdžių, kaip pavyzdžiui, vėlgi Europos Sąjungos energetinė nepriklausomybė, kur labai daug padarėm, telkdami visą Europos Sąjungą, ta pati rytų partnerystė galbūt, nors ten labiau Lenkų iniciatyvų ir švedų. Tai va, tai šito aš manyčiau, kad net jeigu tu nori išlikti savimi, tu neturi bijot ir važiuot kitiem, kad va, aš toks esu, nu atleiskit, bet toks gimiau ir siūlau jum irgi būti, na, palaikyti mano poziciją, nes galbūt ir jūs turit panašių interesų. Dėl tų sąjungininkų, tai va tada paklausiu tokį pakankamai konkretų klausimą. Vat paminėjot tą raktažodį, kuris, kadangi aš turiu tokį savo mėnesinį epizodą su Lietuvos Lenkų, žodžiu, kur mes apžvelgiam Lenkijos politiką ir Lietuvos žiniasklaidoje yra labai vienpusiškai nušviečiama teisės viršenybės ta visa kova, kuri vyko. Tai vat čia paklausiu tokio paprasto klausimo. Ar jūs, jeigu būtumėt ministras, teisės viršenybės klausimo šitose rėmose palaikytumėt Varšuvą ar Briuselį?
Aš bandyčiau ieškoti aukso vidurio ir bandyčiau būti tarpininkas, neutralus tarpininkas, nes Lietuva tikrai užsidėjo labai daug karmos taškų už migracijos politiką, už tą pačią energetinę nepriklausomybę ir už tą pačią teisės viršenybę. Tai aš bandyčiau sodinti abi man brangias pusės prie stalo ir ieškoti kompromisų. Bet ar jos tikrai mums yra vienodai brangios? Tasme, viena vertus yra kokie nors prancūzai, kurie yra nekartą išsakę, kad mums būtų gerai patylėti ir yra mūsų istorinis ir sieną turintis kaimynas, kurį mes turim palaikyti jo kovose. Norėdami, kad jis mus palaikytų mūsų kovose. Ar tikrai mes galim čia likti nešališki pagal tą etaloną? Apie ką aš ir kalbu, kad dabartinė vyriausybė savo užsienio politikos srityje yra įsirašiusi, kad jinai palaikys Berlyno Paryžiaus ašį. Ir Lenkija ten yra paminėta tik tai kažkur paraštėse, kaip, na, gynybos partneris. Viskas. Aš kalbu apie tai, kad mes per visą savo narystės Europos Sąjungoje istoriją labai dažnai kalbėjome savo ir bandėme įtikinėti, kad žiūrėkit, būkim geri Briuseliui, būkim geri Berlynui ir Paryžiui, tai už tai duos daugiau pinigų. Bet niekada mes nesam gavę daugiau pinigų negu Lenkija, net žiūrėti žmogui, na, per capita taip vadinama. Visą laik Lenkai buvo pirmose gretose, nes jie tiesiog sugeba kitaip veikti. Jie užtvindė Europos Sąjungos institucijas Lenkų žmonėmis, kurie ten dirba. Jie tiesiog gali atstovėti savo poziciją ir taip toliau. No, ir dydis matyti, turi tam tikrą įtaką. Tai šitoj vietoj sakau, aš tikrai nemanau, kad mes turėtume turėti tą tokį mažojo brolio matymą, kad štai būsiu geras didesniam ir jis man kažkokį duos saldainį. Ne. Turim kalbėtis ir šitoj vietoj, tuoj pabaigsiu, šitoj vietoj, jeigu mes norim būti išgirsti Briuselio ar Paryžiaus ar Berlyno ir kažką gauti, o ne tik tai pastovėti didžiojo pusėje, jausdamiesi labai svarbus, tai natūralu, kad jeigu mes stovėsim kartu su Varšuva, jeigu mes stovėsim kartu su Ryga arba ten su Šiaurės šalimis, tai aišku, kad tas mūsų balsas bus daug, daug stipresnis. Čia tiesiog yra tas niuansas, kad kaip yra freiminama, kaip yra pateikiama tam tikras konfliktas, kalba eina apie kažkokią teisę viršenybę, kai Lenkai bando apsivalyti nuo aukščiausių instancijų teisėjų, kurie mena sovietinius laikus, bet to niekur neišgirsi. Ta gali išskaityti lenkiškoje žiniasklaidoje, kurios yra įvairesnės, bet Lietuvos žiniasklaida pateikia, vat, kaip jūs minėjot, vieną ašį. Tai dėl to aš ir klausiu, kad matyt, čia ne tiek mažesnio brolio, kiek yra kažkokie dar bendri interesai, kuriuos mes turim. Tai vat labai matyt, čia bus į temą ir paskutinis klausimas toks pikantiškas. Čia dabar kurį laiką jau verda aistros dėl Stambulo konvencijos. Ir nepaslaptis, mačiau, pasidalinot, nu, sakykim taip, ir kaip bežiūrėtum vieną pusę atstovaujančių dokumentų pas save Facebook'e ir susilaukėt kai kurių partijos narių palaikymo, žodžiu, tai kaip ten yra vat, su pozicija dėl Stambulo konvencijos? Kokia jūsų nuomonė? Mano nuomonė yra primityvi. Aš tikrai norėčiau pasiūlyti, gal ir pasiūlysiu, kiekvienam Seimo nariui, tiesiog, vat, kaip turim konstitucijos egzaminą, tai vat, reikia padaryti šitos Stambulo konvencijos egzaminą. Kad kiekvienas, kuris apie ją kalba, pradžioj perskaitytų. Bet tai šitas vat, argumentas neskaitimo, žinokit, tai yra pakankamai ekskaluojamas, bet... Tai aš ką noriu pasakyti. Mes labai daug prisiskaldėm malkų iš to, kad neskaitę kažką komentuojam. Ir dabar mano pozicija perskaičius tą dokumentą. Yra tokia, kad mes diskutuojam visiškai ne apie tai, apie ką yra tas dokumentas. Ir tas dokumentas 98% yra apie moterų smurtą, taip. Bet yra keli straipsniai, kurių labai išskirtinai negalima neratifikuoti, nes yra konvencijos, kur galima kai kurių straipsnių. O čia yra trečias, ketvirtas straipsnis, būtent, kur privalai ratifikuoti, bet, tai žiūrėkit, bet jis yra ne apie smurtą prieš moteris. Bet tai žiūrėkit, tai tas trečias straipsnis, ketvirtas ten jau mažiau svarbus, bet trečias straipsnis yra kertinis, kur yra, sakau, kur yra parašyta, kad į lytį galima žiūrėti per kiekvienoj atskiroj visuomeniai, tai reiškia kiekvienoj visuomeniai, kuri ratifikavo tą konvenciją, pagal joje nusistovėjusios normas. Aš tą dokumentą skaitau štai šitaip. Yra Lietuvoje turbūt jau suskaičiuotume keletą vertimų, turim du oficialius, iš kurių vieną jau dabar pripažįsta, kad neteisingai išversta, nu, yra kaip yra. Bet turim keletą vertimų, kurie skirtingai verčia. Bet sakau, aš matau, kad trečiame straipsnėje tiesiog yra įtvirtinta, kad
lytį, vyras ar moteris, ten apie kitas lytis aš nesugebu išskaityti, gal mano gebėjimai neleidžia, vyras ir moteris gali būti traktuojami pagal tai, kaip ta konkreti visuomenė suvokia. Tai šitoj vietoj, aš sakau, mano supratimas apie Stambulo konvenciją yra, kad mes galim ją ratifikuoti, mano supratimu jinai yra tik apie moterų smurtą ir nieko daugiau, bet jeigu mes tikrai, ir teisininkai tą turėtų patvirtinti, jeigu tikrai trečias straipsnis yra toks principingai svarbus, nes jisai turėtų mum užduoti toną tam, kaip Lietuvoje mes suvokiame vyro ir moters lytį, tai tada reikalinga diskusija. Tai diskutuokime. Ta diskusija ir vyksta, iš tikrųjų, aš iš jūsų suprantu, kad jūs nepritarė tai nuomonį, kad ten yra kalbama apie socialinę lytį. Mes, aišku, mes įdėsim originalo tekstą visiems pasiskaityti, kurie norim, bet nes yra nemažai ekspertų ir teisininkų, kurie sako, kad mes sukursim precedentą socialiniai lyčiai atsirasti mūsų teisės sistemoje, o tai jau po to paleis procesus tolin. Tai jūsų nuomonė to nėra. Mano nuomonė to nėra, mano nuomonė yra pasakymas, vėlgi sakau, atkreipiu dėmesį, kad kiekviena visuomenė gali pasirinkti tai, kaip jinai traktuoja vyrą ir moterį. Kiekviena atskira visuomenė nėra nuleidžiama, kad dabar visi traktuosim taip. Tai vienas dalykas, o kitas dalykas ten yra parašyta, kad, nu, aš dabar neatsimenu tiksliai ir jūsų žiūrovai pasiskaitys tiksliau, bet ten yra parašyta, kad lytis yra ne tik tai, ką mes įgimėme, lytį mes suprantame ne tik per tai, kaip mes įgimėme, bet ir per tai, kaip, na, kokie socialiniai konstruktai susiformavo. No, bet tai yra visiškai biologijai prieštaraujantis teiginys, kuris yra, nu, prasme, šiek tiek absurdiškas. Tai žiūrėkit, aš šitoj vietoj sakau, nesijaučiu pakankamai kompetentingas diskutuoti, na, ar tai prieštarauja įgimtai lyčiai ar ne, bet aš kaip politikas esu už tai, kad tą konvenciją mes ratifikuotume tik tada, kai visuomenė turės tą susitarimą, kokia yra lytis. Nu, buvo čia visai neseniai nemažai tyrimų Lietuvoje, kaip mūsų visuomenė žiūri į lytis, į kažkokius darinius, kurie galėtų būti, tasme, sakym taip, egzotiškesni. Taip. Ir kol kas mūsų visuomenė yra konservatyvi, bet valdančioji dauguma to kažkodėl nenori matyti. Šitoj vietoj, ką aš siūlyčiau, bet vėlgi reikia pasižiūrėti su teisininkais, pasikonsultuoti. Aš siūlyčiau, kad ta konvencija, jeigu jinai būtų ratifikuota, turėtų kažkokį tai lydimą į teisės aktą, kuris paaiškintų, kaip Lietuva supranta būtent tą trečią punktą. Ir galbūt tas paaiškinimas, kad vyras yra vyras, o moteris yra moteris, ir vyras ir moteris gali užimti skirtingas pareigas, gali užimti tas pačias pareigas. Nu, prasme, būtų kažkoks paaiškinimas, man atrodo, jis užgesintų visą ugnį. Tie dalykai, man atrodo, ir dabar yra, ir vyrai ir moteris gali užimti visas pareigas, nes žinom, bet kad moteris yra kariuomenė ir kitur. Jo, bet mes neturim kažkokio tai teisės akto, kuris tai įrėmintų. Tai jeigu mes tikrai norime tos konvencijos ir jeigu mes tikrai norime ją ratifikuoti, tai galim tada turėti tą lydimą į teisės aktą, kur būtų įrėminta. Ir šiaip jau aš kaip politikas ir kaip Giedrius tikiuosi, manau, kad tame lydinčiajame teisės akte tikrai nebūtų 16 lyčių, tikrai būtų pakankamai aiškiai ir man, ir mano seneliam suprantamai parašyta, kad nu vyras yra vyras, moteris yra moteris. Jeigu jūs paklaustumėt žmogaus teisų komiteto pirmininko Seime, kiek tų lyčių yra, aš nebejoju, kad jis jums pasakytų, kad jos yra ne dvi ir net ne 16. Tai žiūrėkit, bet čia jau yra diskusijos klausimas. Aš, pavyzdžiui, gulčiau kryžium, kad tikrai nėra Lietuvoje 16 lyčių. Bet tai, tam ir yra diskusijos. Ta prasme, ir Seimas šitoj vietoj, kadangi jam į rankas įduota ratifikuoti šią konvenciją, jisai galėtų ir surasti tą kompromisinį sprendimą ir sakau, jeigu man reikėtų parašyti tą lydimą į teisės aktą, tai aš parašyčiau taip, kad nu tikrai konservatyviai galvojantys žmonės Lietuvoje nebūtų nesijaustų nuskriausti. Jo, bet lydintis aktas yra lydintis aktas. Jeigu konvenciją ratifikuoji, tai tas metu patenki į bendrą erdvę ratifikavusių valstybių ir žaidi pagal tas bendras taisyklės. Tai čia, bet aš suprantu, čia yra atskira diskusija teisinė ir tarp kitko mes turėsim dar šią savaitę teisininką irgi iš opozicijos partijų gretų, kuris ruošiasi papasakot, kaip teisiškai atrodo tie dalykai. Tai bus malonu pasižiūrėti. Aišku, norėtųsi galbūt čia dar prasiplėsti, bet aš matau, kad mes jau artėjom prie valandos to auksinio laiko ir
Nekankinsim pirmam kartui Giedriaus Ruplio, kad ateitų ir antrą kartą. Žiūrovų nekankinti. Tai Giedriau, didelis jums dėkui, kad nušvietėt, matosi, kad yra tam tikrų skirtumų ir jūs nekopipeistinot, matyt, Gabrieliaus Landsbergio ir kompanijos programos. O toliau, matyt, jūsų pareiga kyla įstebėti, ką daro valdančioji dauguma ir replikuoti. Matyt, toks yra šešėlinio kabineto uždavinys. Ačiū jums, kad pakvietėt. Iš tikrųjų, buvo įdomu pagaliau giluminiam lygmenį padiskutuoti apie užsienio politiką, ne tik apie tai, kad tu čia valstietis, o jie vat konservatoriai. Jo, nu, tasme, mes kažkaip tai stengiamės nežiūrėti tasme, vien tik tuo aspektu. Tai dėkui visiems, kurie ištvėrėt iki galo. Nepamirškit, kad galit mus paremti, kad mes judėtume į priekį. Ir ką, iki kitų kartų.